Galima imti kažkokius mažus indelius, galima imti, nu, tarkim, kokoso riešuto kevalus, nu, būna net specialios tokios formytės. Ir dabar taip, palaikyk žana. Ir tu palaikyk po vieną. Ir dabar bus va taip. Taip. O. Stebuklai. Ką tobulą. Žu. Va toks sniego pyragėlis su aromatiniu įdaru viduje. Labai paprasta, tokių galima prisidaryti pakankamai daug, jie yra dideli ir labai greitai neištirps atsinešus į pirtį. Ir dabar gali tiesiog uždėti tenai. Nesk. Kvapas iš ties nuostabus ir jis taip, na, tolygiai išlieka, pasiskirsto. Šitas būdas yra skirtas tom dienom, kada norisi tiesiog pasimėgauti šiltų garų, pagulėti, atsipalaiduoti. Kodėl ne? Juk kvapai būna labai skirtingi, būna tie, kurie skatina mąstymo procesus, kiti kaip tik poilsiui, atsipalaidavimui. Iš tikrųjų, kvapas yra labai individualus dalykas ir labai svarbu, kad tas kvapas jums primintų kažką gero ir malonaus. Nes jeigu jūs paimėt kokią nors eglės kvapą ir jums tai asociuojasi su kalėdom, tai bus vienas dalykas. Jeigu eglės kvapas jums asociuojasi su laidotuvėm, tai bus visai kitas dalykas. Svarbu, kad jis jums keltų teigiamas emocijas. O žinau, kad šitas jums kelia teigiamas emocijas. Aš manau, kad žiūrovai tiesiog pasirinks tai, kas teigiamas emocijas kelia jums. Pyragai yra labai gerai, kaip ir pirtis, kaip ir šiltas garas ir laida Vantas Lopas.